Tai jeigu būtum, grįžtumėm prie anksčiau skaidrės, kur parodytos būtent miegamosios ir darbo vietos, tai mes labiausiai koncentruotus keleivius rautus, turim tokį miesto branduolį, kaip mes vadinam specialistai, kur tas viešas transportas yra aktualiausias. Ir galbūt tai paaiškina, kodėl greitieji maršrutai, būtent greitųjų maršrutų trasos būtent tokios ir kodėl sudaro būtent tokį karkasą. Kad mes turėtume maksimaliai koncentruotus keleivius rautus ir kaip minėjo gerbiamas meras, tai yra parengta modeliavimo ir tyrimų rezultatais, kurie buvo atliekami rengiant naujų transporto rūšių diegimo specialųjį planą, dar vadinamą studiją, kuri buvo patvirtinta pereitų metų gruodžio 19 dieną tarybos sprendimu. Tai jeigu mes toliau eisime ir nagrinėsime tą šerdį, mano įvertintą miesto šerdį ir žiūrėsime tos maršrutus, jūs matote, kad stuburas, kaip ir minėjo Jūros meras, tai yra greitieji maršrutai, kurie greitai mus turėtų su persėdimu ar be jo patalpinti, bet kurį miesto tašką, mums reikiamą tašką. Prie jų integruojasi pagrindiniai. Didžioji dalis dabar jau esamų maršrutų ir kaip dėlėme naikinamo, tiesiog koreguojamo išrengiamo nubliavimo, kurie sudarytų galimybę iš bet kurio miesto svarbiausio pagrindinio rajono atvažiuoti iki to greitojo maršruto ir taupant laiką greičiau pasiekti galutinį kelionės tikslą. Ir labai svarbi dalis, kadangi ta matome vadinta miesto širdis, tai branduolys yra pakankamai kompaktiškas pagal mūsų miesto plotą. Tai labai svarbus klausimas, tai yra miesto pakraščiai, ta dispersija, kurios dėka mūsų miesto gyventojai bei užstatymo žaukščią statybą miesto pakraščius, tai kad ir jos galėtume atvežti iki pagrindinių ir greitųjų maršrutų, tai yra pridėžamieji maršrutai, kurie sudarytų vieningą viešojo transporto tinklą, kuriame galiotų vieningas bilietas. Tai va, tai yra būtent esmė, visą viešo transporto optimizavimą. Jeigu žiūrėtumėm toliau ir nagrinėtumėm, kaip mes pasieksime tą greitį ir esamom sąlygom, tai būtent tai yra dėkinga proga peržiūrėti mūsų infrastruktūros elementus ir mažiausiam sąnaudom atlikti kai kurios pakeitimus. Tad noriu keletą tokių elementų pakomentuoti. Visi mes puikiai žinome, pasikėpavim čia pastoviai spustise Ozo gatvę. Čia yra karta jau nuo Siemens Arena iki Kalvarijų gatvės. Ir kur mes turime vieną kryptimą 17 metrų eismo juostas, kur yra įrengtos keturios juostos. Statybos techninis reglamentas mums leidžia, kad eismo juosta būtų 3 metrai. Tai ką mes darome? Mes tiesiog padarysim naują ženklinimą ir vietoj 4 eismo juostų bus 5 eismo juostos, kurių viena kraštinė čia nubrėžta tai ilga. Jo dalinėje bus viešojo transporto juosta su galimybė pastoviai įsukti į Kalvarijų gatvės vėl viešojo transporto A juosta. Srautas nenukenčia, automobilių srautas nenukenčia, jiem išlieka 4 juostos ir dar prisideda viena viešojo transporto juosta, kuri ženkliai pagerina keleivių susisiekimą viešojo transporto. Toliau įvertinti tokie elementai kaip atkarpa Kalvarijų gatvės, sakykime, pagal seną nuo Sigmo gamybos arba Tauragnų stotelės iki sankryžos su Kareivių gatve. Ten mes turime grynai tokius galbūt fizinės kliūtis, kaip tokie dideli bilbukai, kuriuos nuėmė savo pajėgomis ir labai sudėtingais kaštais mes rengtume papildomai viešojo transporto juostą, išvažiavus iš stotelės ir būtent prieš tą sankryžą, kad transporto srautai pasiskirsto tiek į vakarus, į naujus miegamuosius rajonus, tiek kažkas keliauja link Santariškių arba į rytinę miesto dalį link Antakalnio, ta eismo viešojo transporto juosta ženkliai paspartintų ir padidintų viešojo transporto greitį. Analogišką pertvarką matėme ir Žirmūnų gatvėje, nuo Minties stotelės ir Linkšimo gatvės. Ir ten yra pakankamai didelis viešojo transporto priemonių, pravažiuojančių viešojo transporto priemonių skaičius. Bet išvažiuojant iš viešojo transporto stotelės, tas turbūtas stato tą viešojo transportą, kemšasi gatvės, dėl to kenčia ne tik viešojo transporto keliai, bet ir automobilių vairuotojai. Tai nuėjomus tą turbūtą, jeigu su mindėlėm sąnaudą, mes turėtume papildomą viešojo transporto juostą. Ir patogu tiek keleiviam, tiek ir esamiem nepablogiant esamų automobilių srautų situacijos mieste. Jeigu pažiūrėti, kaip formuojami tie viešojo transporto maršrutai,
Tai mes tiesiog paimkime konkretų kažkokį maršrutą, jis čia įvardintas kaip penktas, tai ne simboliška. Jeigu mes turime, kad jo pagal eismo tvarkaraščius kilometrų trukmė numatyta rytinio piko metu yra 46 minutės, o faktiškai esant spūstims ir nepraplatinus būtent per tos vietos, kur aš vienoje iš pirmesnių skaidrių komentavau Ozo gatvės dalį įsikirtimą į Kalvarijų, tos spūstis dar prideda 10 minučių. Tai jau pagal dabar sudarytus eismo tvarkaraščius, kilometrų trukmė turėtų būti 35 minutės ir tai yra realu, nes kiekvienas maršrutas pravažiuotas tiek rytinio, tiek popietinio piko metu abiem kryptim ir tas laikai buvo chronometruojami įvertinant sustojimą kiekvienoje iš stotelių. Ir kaip matome, kiekvienam maršrutam numatyta pagrindiniai persėdimo taškai, į kuriuos būtent atvyksta tiek mano jau minėti pagrindiniai maršrutai, tiek dalis privežamųjų maršrutų. Ir reiktų sugrįžti prie to teiginio, kuris tikrai yra teisingas, kad net didžiausia išsivystė Europos miestai, sakykime, automobilizmo meka, kur tokie automobilių parodytis rautai tikrai nėra bėda, bet jau ir Amerikos specialistai priejo išvados, kad kaip šauniai jie besitvarkytų su infrastruktūriaus elementais 3-4 lygių sankryžos, vis tiek ateina tam tikra riba, kada automobiliai nebespėja pravažiuoti ir norim greitai pasiekti savo kelionės tikslą. Jie dabar atsigrėžė vėl į viešąjį transportą. Ir gerbiamas Kastytis pristatė tik tai keletą pavyzdžių. Mes kiekvieną maršrutą turime detaliai išanalizavę, taip pat modeliavę transporto srautus ir be abejonės mes galėsime pateikti visas schemas. Ir aišku, jūsų pagalba mums pristatančią pertvarką yra tikrai labai svarbi. O aš prisijungiu prie išsakytos minties, kurią yra pasakęs Bogotos meras. Kad įsivyščiusi šalis yra ne ta, kurioje vargšai turi automobilius, o ta, kurioje ir turbiniai naudojasi viešuoju transportu. Mielai atsakysime jūsų klausimą. Taip, galėtų klausimą, aš pradėsiu jums padėti aiškiau šiek tiek ir galbūt kitas posakis yra vienas netoksijuotas kokybė. Gerai, norėčiau, kad jūs pristatytumėt save ir savo žiniasklaidos priemonę, gerai? Prašau. Tai piktas Černiauskas iš Delfi. Nepiktas, netikslus kartais. Dabar piktas. Tai turėčiau du klausimus. Pirmas dalykas, tai dėl tų juostų, kai planuojama platinti, kad vesti daugiau išnaudotų plotą, ar tai nesukelia tam tikros rizikos eismo dalyvių saugumui. O kitas dalykas, ar spėsit visą tai padaryti iki Liepos, kad tik į dimensiją? Dėkui už klausimą. Tai jau kaip ir minėjau, mūsų noras padidinti susisiekimo greitį, tai yra kuo daugiau sudaryti A juostų visatinio transporto. Mes esame šiuo metu atlikę skaičiavimus ir modeliavimus tų gatvių vietų išplatinimą, kurį mes esame pajėgus padaryti iki Liepos pirmosios dienos. Priedo be abejonės vasara yra toks kaip laiko palankus metas pertvarkyti visuomeninio transporto sistemą, nes Vilniuje yra ženkliai mažiau gyventojų, nėra studentų, atostogos ir todėl mes Liepos pirmą dieną pradėjome. Turime minimum dar 2 mėnesius iki rugsėjo pirmosios dienos, kada na, iš tikrųjų transporto srautai Vilniaus mieste iš esmės keičiasi. Ir suprantama, kad saugumą mes turime garantuoti susisiekimo, ar tai būtų visuomeninis transportas, ar tai būtų bendras eismo srautas. Ir bendra šitų visų pertvarkų suma yra paskaičiuota apie 2,5 milijono litrų. Ir tikimės, kad viską laiku, kaip planuojame, padarysime. Aišku, ateityje tokių juostų skaičius didės, atsiras dar ir kitokių sprendimų, kuriems tiesiog reikia šiek tiek daugiau laiko. Kaip minėjau, mūsų siekis yra tai, kad didžia dalimi visuomeninis transportas nestotų prie sankryžų, kada kalbame apie dešiniuosius posūkius, o važiuotų sankryžas arba netgi arba kitas, sakykime, reguliavimo vietas, kad jis nestovėtų bendram sraute. Tokiu būdu mes garantuojam greitį, komfortą ir visuomeninio transporto privalumą prieš visas kitas transporto priemones. Virtinė motyvinė panorama. Tai kiek būtų tų privežamųjų maršrutų, kuriais galėtų naudotis mikroautobusai? Šiuo atveju, kaip žinote, vakar Vilniaus miesto taryba dėja nepritarė sprendimui, pagal kurį buvo Vilniaus miesto administratorė būtų skelbusi viešo konkursą ir įtraukusi į visuomeninio transporto sistemą privačius vežėjus.
į privežimo maršrutus, tai be abejo, tai būtų mažesnės talpos autobusai, bet lygiai taip pat mes norime turėti netgi skirti visą atskirą maršrutą privatiems vežėjams. Dėl kelių priežasčių. Pirmiausia, tam, kad be abejo būtų ne tik Vilniaus miesto visuomeninis transportas, bet ir privatus vežėjai galėtų teikti tokias paslaugas bendroje bilieto sistemoje ir bendroje visuomeninio transporto sistemoje. Antra, kad mes visą laiką turėtume tam tikrą, na, kaip pasakyti, vidinę konkurenciją pagal taisyklės, kurios vienodos visiems, kad galėtume reikalauti iš Vilniaus viešojo transporto geresnio valdymo, efektyvumo ir visą kitą. Tačiau dėja, po vakar tarybos sprendimo, jokių konkursų, kurie būtų skirti tam, kad pritraukti privačius vežėjus, mes skelbti negalime. Tačiau priminsiu, nes vakar pabaigoje Vilniaus miesto tarybos nariai, konkrečiai ponas Vaitkus, pasiūlė protokolinį įrašą, kuriam taryba vienbalsiai pritarė, kad vis dėlto, kada čia būtų sakytume pasirengta, grįžtų į tarybą, būtų grąžintas į tarybą klausimas dėl galimybės įtraukti privačius vežėjus į visuomeninio transporto sistemą. Taigi, artimiausiame tarybos posėdyje administracija vėl teiks konkurso sąlygas ir jeigu taryba joms pritars, tai be abejonės mes paskelbsime konkursus ir matyt po konkurso žinosime, kurie privatus vežėjai dalyvaus Vilniaus miesto bendroje visuomeninio transporto paslaugų teikimo sistemoje. Tačiau tai bus neįmanoma padaryti iki Liepos pirmosios dienos. Matyt, nes konkursas vis tiek truktų apie keletą mėnesių, taigi privatus vežėjai geriausiu atveju galbūt sistemoje surastų arčiau rudens. Vytautas Vidėvižinius, jeigu privatus vežėjai nebus įtraukti į sistemą, kaip spręs valdybė privežimo problemą? Geras klausimas. Be abejo, tai mums yra šiandien tam tikras galvos skausmas, nes tikrai mes negalvojame, kad miesto tarybos nariai nepritars konkurso skelbimui ir įtraukimui privačių vežėjų į bendrą visuomeninio transporto sistemą. Ir šiandien turėjome darbo grupės posėdį, turėsime dar kitos savaitės pradžioje ir sieksime, kad Vilniaus viešasis transportas užtikrintų privežimą tokio, kokio reikia pagal numatytus galimus grafikus nuo Liepos pirmosios dienos. Mes turėsime keletą mėnesių iki rugsėjo pirmosios dienos. Taigi dar tikimės, kad taryba vis dėlto apsispręs pakeis savo nuomonę ir leis skelbti konkursus, kurie leistų pritraukti privačius vežėjus. Nes mes neturėsime tiek transporto priemonių, kiek reikėtų, kad užtikrintume nuo rugsėjo pirmosios dienos pervežimo skaičių ir transporto priemonių pagal pertvarkoje numatytus grafikus. Liepos pirmąjį dieną problemų neturėsime, bet rugsėjo pirmąjį dieną galim turėti problemų. Violeta Grigaliūnaitė, 15 minučių. Galiu. O sakykit, kokia yra privačių vežėjų finansinė situacija, ar jie tikrai galės atsinaujinti pagal tos reikalavimus, ar neįgaliuosius vežti ir taip toliau? Mes esame realų žmonės ir suprantame, kad privatus investuotojas pinigus, kaip sakant, turi arba pasiskolinti, arba rizikuoti transporto priemonės. Todėl net ir konkurso sąlygos, kurios buvo numatytos ir pateiktos tarybai, buvo numatytas pereinamasis laikotarpis, sudarant galimybę jiems laimėjus konkursą įsigyti transporto priemonės ir atitinkamai numatytas pakankamai ilgas sutarties laikas, kuris pagal mūsų ekonomistų paskaičiavimus leistų atpirkti investicijas į transporto priemonės arba leasingo mokėjimus pagal tą kokybės parametrą arba standartą, kurį mes esame iškėlę savo Vilniaus mieste ir turėti taip pat galimybės padengti savo visas sąnaudas ir taip pat turėti galimybę be abejo uždirbti. Nes suprantama, kad privatus vežėjas ateina ne tik paslaugos teikti, bet jis nori turėti ir pajamas ir pelną. Tai yra mūsų skaičiavimuose visą tai yra įvertinta. Bet, kaip jau minėjau, dabar ta situacija yra šiek tiek keblesnė ir žiūrėsime, kad ką taryba galvos po mėnesio, kada pateiksime iš naujo konkurso sąlygas. Tai jeigu vis dėlto privatus vežėjas bus įtrauktas į bendrą sistemą ir jis galės privežti prie greitojo transporto mazgų, tai tarkime, keleivis pažymėjęs bilietą, elektroninį bilietą maršrutinį, privatus vežėjo transporto priemonėje, ar tas galios pažymėjimas ir jam